Galvoju, kad rungtynės daugiau mažiau žinojom, kad bus mums sunkios. Visas rungtynės, manau, kovojom su jais lygiai. Aišku, visą laiką bus problemų, visą laiką bus neišpildytų dalykų. Antro kėlinio atkarpa mus absoliučiai nužudė. Vėlgi šiuo metu esam komanda, kuri psichologiškai labai yra lengvai pažeidžiama. Mums tikrai trūksta lyderių ir lyderystės mums trūksta. Taip kad, sakau, vėlgi su šitom problemom mes sugrįžom į rungtynės ir jau tada, aišku, vėl kelios detalės mus pražudė, bet kažkiek tai laimingas dėl to, kad antrą kėlinį mes žaidėm tikrai solidžiau. Iš tikrųjų ir pirmą žaidėm visai neblogai iki to periodo ir buvom jau perlaužę rungtynės kažkiek tai į savo pusę po tokio gana slogaus to pirmo periodo ir sakau, šiai dienai reikia pripažinti, kad nesam tokie alkani, kokie buvom praeitais metais ir aš galvoju absoliučiai dėl to taip komandom sekasi prieš mus. Vėlgi labai daug aš šitą sėkmės faktorių neapeliosiu, tačiau kiekvienas rungtynės mums komandos primeta nuo lentos, greitam puolime pameta kamuolį, jisai atšoka į lentą ir Vildosa pasigauna vėl tą tritaškį įmetą. Ir čia manau, kad visų pirma reikia žiūrėti save, sakau, mes nesam tokie alkani, kaip buvom pernai metais, biški daugiau galvojam apie save negu apie komandą. Taip jau yra, čia ir yra mūsų didžiausia problema šiais metais, kartu su aišku traumom, kaip mes negalim žaisti prieš tokias komandas pilnos sudėties, kas mums be jokių pasiaiškinimų čia tikrai yra žiauriai svarbu. Turėti visus žaidėjus, stengtis turėti normalią rotaciją, o ne galvoti, kaip kažkur visą laiką užkamšyti kažką. Taip kad tiek. Gal. Kas lėmė to antro kelnio pabaigos griūtį ir kokie pakeitimai leido sugrįžti į rungtynės po pertraukos? Pakeitimai, tai aš galvoju, kad disciplina leido, kažkiek tai vėl galbūt klaidų nedavimas ir nedavimas taškų už dyką. O šiaip tai pagrindas vis tiek buvo antram kelinį buvo jų atkovoti kamuoliai po varžovų krepšių ir buvo greitas puolimas, sakau. Tas pats Voitmanas, jisai gana neblogai bėga į greitą puolimą, bet aš manau, kad mes turim greitesnių žaidėjų, taip kad kaip Voitmanas mum deda iš viršaus, o paskui pasivėja mūsų aukšta ūgius, man mistika yra, bet sakau, reikia pripažinti, kad skirtumas šių metų Žalgiriu, apart kad taip mes negalim žaisti su tais pačiais žaidėjais du metus iš eilės, dėl tų yra, kad mes praradom kažkiek tai tą tokį, kaip, nu, tikrai praradom savoką, kad svarbiausia yra komanda, visi gal kažkiek tai nori pasirodyti, nežinau. Kas lyderystės labiausiai? Lyderystės iš kažkokio tai komandos draugo, nežinau, kad sudrausmintų kitą komandos draugą, kuris daro galbūt tą pačią klaidą. Vėlgi sunku Žalgiriui turėti žaidėjus, kurie gali temti kiekvienas rungtynės. Aš galvoju, kad visą laiką tai turi būti komanda, kuri yra stiprybė ir tai buvo Žalgirio stiprybė. Bet dabar mes, sakau, kažkiek tai išmušamus be kalbos yra traumos, bet alkanumo trūksta, atsiprašau. Apie lyderystę alkanumo ne apie paprastą kalbą, ar įmanoma dar Žalgiriui šitą problemą kažkaip išspręsti sezoną? Aš galvoju, kad labai svarbu būtų, jeigu turėtume visus žaidėjus, nusistovėtų rotacijos ir tikrai tada, sakau, aš nekalbu apie lyderystę taškų ar kažkokio, tai svarbiausia, tai lyderystė yra tų pačių klaidų nedarimas. Mes po kiekvienų rungtynių praktiškai video žiūrim, aš dabar jau gal dvi rungtynės jau net nerodau video, nes klaidos yra absoliučiai tokios pačios. Taip kad sunku kažką apeliuoti, diskutuoti, apart tas pačias klaidas ir viskas. Nu, vėl žiūrėjimą tų pačių klipų, tik tai varžovas yra kitoks. Marius Grigonis, pirmai pusė, ne vieną absoliučiai vietimą atveju. Tokios galėjo būti tokios priežastys, ar tai varžovai nėra? Nu, galvoju, varžovai irgi yra nekvailiai. Jisai pradėjo kažkaip rungtynės toks sunkokas. Man irgi pasirodė, bet vėl jo pastangos ir kažkiek tai ant suliuko, ta kūno kalba buvo tikrai nebloga. Sakau, vėlgi žaidžia dvi komandos, nu, o paskui yra vis dėlto rungtynės 40 minučių ir
antroji pusė jisai vis tiek iššovė, kaip ir tikimės iš jo ir įrodė tą agresiją. Klausimas gavo šiandien daugiau minučių, ar šiandien jisai buvo paskokį, nebuvo tiktis? Jo, aš galvoju, šiandien buvo solidžiau kažkiek tai vėl. Žmogus ateina į sistemą vidurį metų ir jam labai sunku tą sistemą perprasti. Ir bandom mes tą sistemą supaprastinti ir kažkiek tai prisitaikyti prie jo. Taip, kad galbūt šiandien varžovas jam tiko ir ties to gynybos sistemos supaprastinimu ir polime jisai tikrai jau davė tą, jautėsi iš jo agresiją. Sakau, irgi, žinote, čia nėra lyderystės dalykai, kurie žmogus atvažiavęs vidury sezono jisai turi emti. Aš tikrai nesitikiu iš jo nuversti kalnus. Jisai turi būti solidus rotacijos žaidėjas, kuris tikrai gali mums duoti kažkokiais tai momentais kažkurios tai dalykus. Ir šiandien jisai, manau, padavė, žaidė per dvi pozicijas ir, sakau, bendome jau paprastinti jam gynybą, kuriam truputį sunkiau. Bet, sakau, vis tiek, alkanumas jau ne tas. Kiek varžovai naudoja su to, kad neįta Voltersu, tarkim, nėra, kad jis pats Voltersu turi būti stumiantis už žaidėjo, kas jis ar jaučiasi varžovai? Momentais jautėsi, nes iš 10 klaidų pirmą kėlinį 6 padarė į žaidėjai, bet dar yra ir Lijo, ir, aišku, ir Rokas dar yra, ir kažkiek šnekėjom, kad galbūt Roku yra visai tinkama Baskonijos gynyba, sakysim, bet, žinot, vis tiek. Jau išvyko į tokias svarbias rungtynės, galvoju, antrą pusę Voka pažaidė tikrai žymiai solidžiau ir, sakau, ir 10 klaidų išvyko į per pirmą pusę, 2-3 iš jų buvo absoliučiai nepagristo, sakysim, taip labai lengvai išmetamas kamuolys ir į žaidėjų trūksta, aišku, kalbos net. Kalbėtų apie lyderystę, Brendanas Deivisas paprastai buvo toks, kad atrodo lyderis, vykas atitinkantis žaidėjas, dabar jis atrodo šiek tiek galbūt prigesęs, šiandien tokias rungtynės gal keistas jam. Žinote, Brendanas visą laiką turi didžiulės pastangas, jis tikrai stengiasi, jisai stengiasi būti tas lyderis. Bet per pusantrų metų yra daromos tos pačios gynybos klaidos. Taip, kad kažkurio momentu net reikėjo išimti jį, nuraminti, kad suprastų. Sakau, jeigu vėl rodyčiau video, vėl būtų lygiai patys klipai, tik tai varžovų maškinėlė yra kitokia. Taip, kad jau net kažkiek tai net ir sunku taip iš tikrųjų tikrai. Žalgiris dar išėjo į play-offus, iš esmės jau reikia laimėti 6-6. Kas leidžia tikėtis, ką galbūt galima pasimti iš antros? Man visai nesvarbu, kokia yra mūsų situacija, nuo to niekas nepasikeis. Mes pernai buvom išėję prieš 2-3 turus, žaidėm juos lygiai taip pat, prieš 2 metus buvo. Eisim, žaisim sekančias rungtynės, mes negalim tikrai kontroliuoti nei lentelės, nei mūsų varžovų stiprumų. Mes galim kontroliuoti save, o mes tą darom blogai, mes neišgaunam maksimumą.